Na tai žinoma, kad netrukus bus reportažas apie Lietuvos krepšinių rinktinės pergalę prieš Jungtinių Amerikos valstijų krepšininkus. Juk tai reiškinys nutinkantis kartą per 20 metų. Nugalėjo šiandien žvaigždžių sudaryta JAV komanda. Nežinau, rugsėjo trečioji yra tiesiog įeis į istoriją Lietuvos sporte. Nežinau, yra jų šaunuoliai. Karniauskai, tu herojus. Ir apie visą šitą pergalę, apie visą šitą džiaugsmą aš pasikalbėsiu su ilgamečiu Lietuvos krepšinio fanu Daigeliu. Visiems žinomu kaip Daigelis. Nu ką, sveikas Daigas, ką? Nu, kaip įspūdžiai? Nu ką, gerai vyrai sužaidė. Palaukit ir viskas? Nu, gerai, kad pradžioje trajekai pakrito, viskas gerai. Aš matau, jūs dar turbūt neišėjęs iš šoko būsenos po vakarą, ar ne? Išėjęs. Aš sakau, viskas gerai. Ne, nu, viskas labai gerai susiklostėte, smagu, kad laimėjom. O tai kur džiaugsmas? Ai, turbūt nerimaujate, kad teks jau žaisti greitai su Serbija. Ne. Koks skirtumas prieš ką lošti? Jeigu taip loš, tai įveiks bet ką. Tai palaukit, nu, kur jūsų džiaugsmas? Kur emocija? Kur pergalės ekstazė? O, pagaliau paklausė teisingo klausimo. Nu, jūs apsidairykite aplinkui. Nu, ką matot? Nu, ką, nežinau, miestas. Teisingai, nu. Tai pasakykit man, ar kas nors pasikeitė? Nu, kaip ir nieko. Būtent nieko. Žmonės ir toliau eina į darbą, vaikai eina į mokyklą. Niekas nesulaužda, niekas neišvartyta, nieko. Nuvažiuokit va į traumatologinį, pasižiūrėkit, ką ten rasit. Bus tuščia. Nu, gal ten vienas koks paspirtukininkas kampėdė jūs. Nesuprantu. Aš irgi nesuprantu. Lietuviai, nu kas mums pasidarė, ką? Mes nebemokam švesti pergalių. Nu, įsivaizduok, nu. Krepšininkai visą širdį atidavė. Kariniauskas lakstė, Jasikevičiaus režimą įsijungęs. Amerikonų rinkti nepaguldė. O mes? O ką mes? O tas ir yra. O ką mes nieko. O jūs atsimenat? Atsimenat, kai buvo, kai Barcelonai bronzą laimėjom, ką? Kaip siautė visa Lietuva. Pro visus langus skambėjo pergalių dainos. Nu, per balkonus iš visų daugiabučių skraidė televizoriai. Aš pats į spalvotą taurą išmečiau. Kaip faina, nebuvo gaila? Ne, nu mes tada, aš žiūrėjau pas kaimyną tada rungtynės. O jūs pamenat, kaip buvo, kas darėsi, kai Žalgiris Eurolygą laimėjo? Ką? Oi, visur per atidarytus langus iš balkono pergalės dainos skambėjo. Aš važiavau iš Vilniaus į Kauną. Ėjom, rėkėm, lipom ant automobilių. Net su kauniečiais apsikabindavom. Mokėjom džiaugtis pergalėm. Buvo viso šalyje šventė, ne tik Kauno. Net kai Europos čempionais mes tapom, ką? Pamenat? Prieš 20 metų. Bokalai skraidė baruose. Traumatologiniuose buvo pilna žmonių su praskeltom galvom, bet laimingų žmonių. Visos gatvės buvo pilnos žmonių, mašinos pipino, visi rėkė iki pat vidurnakčio. Liūdėsiukas, tai ką, dabar žmonės jau nebemoka švesti? Gėda prieš krepšininkus, gėda prieš trenerį. Nu, tokia pergalė. Įveikiam Ameriką. Viskas ir viskas. Va. Išeinu į balkoną, jokių pergalės dainų. Ne vieno teliko neišmestų, nesimėtų. Nu, jokių reikimų. Nu, vienas riksmas iš vieno būto buvo tik tai. Nu, bet ten tokia šeima gyvena, kad jie ir be kašio pareikauja. O tai kodėl taip yra? Nu, aš nežinau, žmona pikta, vyras pagežingas, dar alkoholis prisideda. Taip... Ne, žinokit, aš ne to klausiu. Kodėl tas pergalių šventimas nėra jau toks tužmingas ir džiaugsmingas ir smarkus? Aš apskritai jokio šventimo nematau. Nu, kelio ženklai neišvartyti, eisenų jokių nebuvo. Visas šventimas tik tai, kad Facebook'e parašė valio 110-104. Nesąmonės. Lyg tai niekas nežinotų,
koks yra rezultatas. Nu, nesąmonė. Aš atsiprašau, bet, žinokit, mieste panos mergvakarį triukšmingiau švenčia, negu kad mes Lietuvos pergalį prieš JAV. Nu, gal tiesiog tampame labiau kultūringi, tokie labiau civilizuoti? Tai kokie mes, tada fanai, jeigu mes kultūringi ir civilizuoti? Ką? Paaiškink, man! Nervų nelaiko. Tiesiog reikia pripažinti, kad Lietuvoje krepšinio lygis vat, sugrįžta, o fanų lygis krenta į žemiau plintusų. Nu, gal čia dėl to, kad mes viską žiūrėjom per televizorių, o tie, kurie stebėjo arenoje, gal ir fanai ten šventė labiau? Aš kalbėjau su Hebra, Pirfino cenanai. Nu, ką sakė? Tai paplojo po rungtynę, sėklą būgną padaužė, paskui delniukai susiplojo ir išsiskirsti po viešbučius. Na, jokio parado, jokių ženklų vartimo. O tai nesakė, niekas iš viešbučio televizorių nemėtė? Visi tik skubėjo prie viešbučios Wi-Fi'us prisijungti, kad galėtų į Facebook'ą parašyti tą patį užrašą. Valiu, 110-104. Aha, nu tiek to, pakalbėkime apie prognozes. Sakykit, ar lietuviai laimės kokį medalį? Jei taip gerai giliai pamastyti, tai koks skirtumas? Kaip tai? Ar laimės, ar pralaimės, nu, koks vis tiek, jokio skirtumo, viskas bus tas pats. Na, kitą dieną vis tiek kelsimės į darbą, į mokyklą ir gyvensim savo liūdną, nubodų gyvenimą. Be. O pergalė ir pralaimėjimas, na, žinokit, bus paminėta tik Facebook'e. Ir bus du variantai, arba jūs šaunuoliai, arba jūs vis tiek šaunuoliai. Ai, žinokit, man numušėt. Visą po pergalinį ūpą. Na tai ką, ačiū krepšiniui fanui Daigeliui už pasidalintus įspūdžius po rungtynių su JAV rinktinė. Grįžtam į studiją. Nu va, jūs irgi toliau grįžta dirbti savo darbų, nepaisant to, kad mes vakar Ameriką nugalėjom. Nemokam, nebemokam švesti. Šūdas.